Delfi televizija sveikina visus ištikimiausius krepšinio aistruolius, bet CFA LKL pirmenybių reguliariuose sezono varžovais Žydrūno Urbono auklėtiniai mesdavo nuolat po daugiau nei 90 taškų. Taikliai iš toli šį vakarą Utenoje dar vienas, trečias uteniškių prarastas kamuolys Čižauskas agresyviai ėjo į Igną Vaitkų, atsiprašo pastarasime. Dabar Danisevičiui. Šulskis laisvas iš toli pataiko, Šulskis 5. Vytautas Šulis, Marinėlį. Pasirenka Simą Jasaitį, pastarasis Gimanto Skučio pataikyti nepavyksta. Simas Jasaitis iš toli. Fantastika, kaip žaidžia Dzūkija, bėgi. Polikienas laisvas. Pataiko iš tolimo nuotolio Martynas Polikienas. Jasaitis. Buvo kontaktas, pataiko Simas. Viską meto taiklį. Dar kartą aikštės gynyba. Runkauskas. Gražiai sukasi kamuolys Marius Runkauskas. Taikliai iš toli. Irgi iš toli. Irgi taikliai. Vytenis Čižauskas. Vaitkus į viršų, nuspėja varžovų sumanymą Vytenis Čižauskas. 3 iš karto jo naudingumo balai per blokuotas Ignas Vaitkus, dar kartą pabėgs. Dar kartą pabėga Vaitkus, 6 iš eilės jo pelnyti taškas. Crawfordas iš toli, pataiko Bryantas Crawfordas, atsiskaito Martynui Zigmantavičiui, pataiko. Vienas prieš vieną išmaudytas, Martynas Zigmantavičius 7. Geras numetimas Jomantas, Rinkūnas iš toli. Puikiai, puikiai sujudėjo kamuolys Rinkūnas. Jomantas laisvas. Vėl Kupšas atsitraukęs. Pataiko Artūras Jomantas. Dzūkija. Iš toli Ignas Vaitkus. Dar kartą kiaurai iki galo. Ignas Vaitkus dar kartą pataiko iš eilutės. Ta darantis dažniausias. Jos nėra, Matulis, 97-asis pelnytas taškas ir vėl kietas kontaktas, Kučas iš toli, po laiko. 97-86 sveikinimo Utenos Juventus komandai.